žaidžia raudonai vilkinčių aprangą komandos sudėtyje. Ir prieš jos Kauno Žalgiris, kuris rungtynes pradeda tokios sudėties Artūras Gudas komandai, tą gynybą įveikti yra sunku. Nutraukė Artūras Gudaitis, du taškai iš pokrepčio perima kamuolį. Rašaunas Baugusas, labai geras perdavimas. Dėdina Kauno Žalgirio komandos deficitą iki 7, graži Udinos Juventuso pradžia. Šikštis buvo rezultatyviausias, tame susitikime 19 taškų. Brozusas ir toliau Nardo šiandieną rastamas spragų. Ir Arvidas Šikštis, man atrodo Arvidas Šikštis be keitimų. Šikštis pirmąjį kėdį, čia pataiko iš... Ir atsirado Vaidu Čepukaičiu, Būtelevičius paliko už nugaros Paulių Jakūną, tačiau gauna Roberto Jakoko bloką. Sukiojo tarp trijų Kauno Žalgirio komandos žaidėjo ir pelno du taškus, nutraukdamas Utenos į Lagnis. Gražiai pakabino kamuolį Artūras Milaknis Robertui Japtokui, Robertas 35. Nu, čia buvo kažkoks neatsargus, iš tikrųjų labai sprendimas. Jo, tai bus sprendimas ir pataiko. 42, Jamesas Andersonas prieš Kurvietį. Nėra pražangos. Braudus atiduotas kamuolys, o Gailais gali aplekti ir aplenkia. Ir tai yra du taškai su pražanga. Buvo jo reidas, tačiau pataikyti nepavyksta. Ir po to du taškai ir pražanga greita neutenos Juventus komandos polinę. Lukas Lekavičius suklydo dabar. Visi trileriu baigėsi mačiu, kuriame pergalė šventė. Ir Žalgirio atsakymas. Andersonas grįžta į aikštę. Taiklus jo metimas 72-69. Suprasdamas, koks svarbus dabar tas padidėjimas. Ir ten buvo negerai su kamuoliu išmetimu Žalgirio pusėje. Tačiau teisėjai tiesiog nepastebėjo to. O čia Robertas Jeptokas kalno 2 taškus su pražanga. Du taškai ir pražanga. Utenos Juventus komanda yra arti to, kad sugebėtų tapti vienintelė Lietuvoje nugalėjusi Žalgirį du kartus. Paulius Jankūnas prieš Kurvietį. Ir Luko Lekavičiaus metimas iš toli netaiklus. Robertas Jeptokas nepataiso. Po to vis dėlto metimas taiklus. Ir manau, kad reikės peržiūros šitame epizode, ar turi būti skaitytas antrasis pataisimas. Jiems pavyko sukurti šiandien gražią intrigą ir kovą iki galo.